Baigdami, paliksim dar vietos klausimams, o baigdami grįžtim dar trumpam į Ispaniją. Aš niekaip negaliu nustoti galvoti apie tai, kaip Italijoje išrinkus naują valdžią, kaip buvo skambiai pavadinta populistų ir nacionalistų valdžia, ir užsidarius Italijos sienams atsiverė Ispanijos sienos, ir kas atsitiko po to, man kaip politologui labai įdomu, Ispanija buvo kairiausia šalis Europoje, ko gero, kur valdydavo arba radikaliai kairios partijos, arba nusaidiai kairios partijos. Ir pirmą kartą per labai daug metų dabar ir Ispanijoje atsiranda ta, kaip mėgstama sakyti, radikali arba tiesiog antiglobalistinė dešinė. Kaip čia atsitiko? Kodėl? Tiesiog vyksta lygiai tie patys procesai kaip ir pas mus. Jeigu konservatoriai tampa liberalesni už pačius liberalus, žmonės ieško naujovių. O Ispanijoje, kai Salvinis užvėrė savo uostus ir garsusis šitas Apolo laivas nebepakliuvo pas juos, žinoma, kad Ispanai Sančesas atvėrė savo širdis ir savo finansus ir priėmė visą šitą laivą su didžiausiais savo lūkesčiais. Žinoma, visą tai daroma tikintis politinio kapitalo, visai ne iš geros širdies. Ir šita knyga, jinai yra įspūdinga. Jinai realiai yra parašyta prieš 10 metų berods. Jinai yra labai drasi. Ir drasi kodėl? Todėl, kad apie tai kalbėti buvo negalima ne tik pas mus Lietuvoje, bet pasirodo ir Anglijoje kiekvienas prasižiojas. Šita tema būdavo marginalizuojamas ir visai iš jo būdavosi viešai tyčiojamasi, tam žmogui nebelikdavo vietos. Niekur, viešosiose erdvėse, akademinėse visuomenėse, žiniasklaidoj. Čia yra vardai ir pavardės. Įdomu, vienas faktas paminėtas, kuris mane labiausiai šokiravo, aš jį pasibraukiau mėlynų rašalų, kad 2066 metais Britų didžiojoje Britanijoje liks mažuma. Laiko kaip ir nedaug. Ko ten bus dauguma? Tikriausiai multikulturalizmas turi daugybę spalvų, nežinau, kokios spalvos bus daugiausia. Bet Ispanija yra dar didesniai pavojaus zonoj. Tai nėra oficiali statistika, bet kalbama apie 50-uosius metus. Ir kai prieš kokius 5 metus aš savo feisbuke papostinau Merkel planus integracijos, kiek Ispanija turi priimti pabėgėlių kvotų, ta prasme kvotą, kad 40 milijonų gyventojų šalis turėtų įsisavinti nuo 10 iki 15 milijonų naujų gyventojų, naujų kultūrų. Daugiausia pabėgėliai būdavo vadinami karo pabėgėliai, bet visi suprantam, kad liko tik tai pabėgėliai. Daugiausia jie integruojasi tenai, atvyksta, nesintegruoja iš musulmoniškų kraštų. Aišku, japonai nelinkia imigruoti į Ispaniją masiškai. Tai ir jeigu jūs galvojat, kad visas šitas procesas yra sustojęs, kad mes dabar kalbam iš lempos ir čia yra visiškai neaktualu, tai čia telefone aš parsisiunčiau El País, yra jų pats pagrindinis dienraštis. Tik tai trumpai, kad šiais metais bandydami atplaukti, atkakti ir pasiekti Ispanijos sieną žuvo 769 migrantai, pabėgėliais jų nebevadina. Ir kad šita statistika yra nerealiai auganti kas metai. Ir kad šitie metai yra rekordiniai metai Ispanijoje, kai į šalį įvyko 56400 naujų gyventojų, kuriems dabar yra nebūtina net turėti pasą. Jie atvyksta, jie tiesiog yra geri žmonės ir mes juos priimam su visa socialinė sistema, atlapom širdim ir gerais norais. Patys ispanai sako, kad jų integracija per 800 metų Ispanijos istorijoje nepavyko. Dabar galbūt pavyks per televiziją, galbūt jie daugiau mato visokių gerų dalykų. Bet realiai didžiausia imigracija yra musulmonų ir šitie žmonės maišosi su katalikais kaip vanduo su aliejum. Čia pačių ispanų žodžiais.